Nu ką, labas vakaras. Sakau, senai nedariau jokios transliacijos, reikia pasikalbinti gyvai savo Facebooko draugus, papasakot, kaip man sekasi po 5 dienų sąmoningo gydomojo badavimo. Esu jau išėjusi iš to badavimo, tai yra pradėjusi valgyti, bet kadangi šiais metais galbūt kitaip negu kažkada ankstesniais metais, kada tai buvo gal daugiau mano toksai startas su gydomaisiais badavimais, aš daugiau pasakodau, kiekvieną dieną darydau gyvas transliacijas, kaip man sekasi, kaip aš jaučiuosi, tai aš dabar apsiribosiu vieną transliaciją, per kurią tiesiog pasidalinsiu, nuo ko viskas prasidėjo, ką aš dariau ir kaip aš jaučiuosi. Tai, jeigu taip jau iš akni žiūrint, nuo ko viskas prasidėjo, tai jo, senokai jau čia prasidėjo prieš kokius 8 gal metus, kai turėjau virškinimo problemų ir tada tiesiog atradau, kad mano mokytojas meistras Mantė Kašyje, jisai kalba ir apie detoksikaciją, apie gydomąjį badavimą. Ir tada būtent dėl tų priežasčių aš išbandžiau badavimą. Bet dabar, kada mano virškinimo sistema yra daug maž susitvarkius, galbūt ji nėra tokia ideali kaip kai kurių kitų žmonių, nežinot, tai, kas būna nuo mūsų vaikystės, nuo pat mažų dienų, netaip lengvai ir atsistato. Bet iš principo aš pakankamai geros virškinimo sistemos esu dabar, nes atitinkamai ir maitinuosi. Bet man gydomasis badavimas yra kaip dvasinė tobulėjimo kelio dalis. Nes iš tiesų, kada mes norim pajausti daugiau to vat šį gyvybinės energijos tekėjimo mūsų kūne, tai toks detoksas, badavimas su žarnyno valymu, jis yra labai efektyvus. Ir man tai pasijuta labai stipriai akivaizdžiai šiandieną. Kodėl? Todėl, kad turėjau asmeninius mokymus vienai merginai, šviežiai baigėm prieš 15 minučių. Aš jos mokiau mikrokosminės orbitos meditacijos. Tai yra kaip atverti kūną, kad pajausti, kaip juo juda energija iš tarpvietės kyla stuburų į viršų ir per priekinį kanalą leidžiasi žemyn. Tai suaktyvinami du, sakykime, ja, yin ir yang meridianai, tokie pagrindiniai renmai ir tumai, kurie suaktyvina savo ruoštų kitus meridianus mūsų kūne. Ir tokiu būdu visas mūsų kūnas, jis funkcionuoja kokybiškiau, tam pat energetiniam lygmenį, planavim lygmenį. Nes nekartą suminėjus, kad na, meditacija meditacijai nelygi, kas yra energetinė meditacija, kad neužtenka tik tai kažkokio įrašo klausytis, kuris mus nuteikia raminančiai. Tai yra tiesiog relaksas. Tai yra irgi labai fainas dalykas. Bet jeigu mes norim, kad meditacija ji turėtų tokį gilį, tai detoksikacija jinai prie to labai stipriai prisideda. Tikiuos lietus nesutrukdys garso, bet jau kad pradėjo lyti, tai aš tiesiu. Man visai patinka stovėti lietuje. Tai pas meistrą man tiek, kad šie, pavyzdžiui, jeigu nori valdyti aukštesnio lygmens praktikas, tai jisai pat sako, kad turi išsivalyti žarnyną, kitaip tiesiog nebus ką veikti. Ką tai reiškia? Na, toks galbūt grubus pasakymas. Tai reiškia, kad žmoguje, kuriame yra toksinų daug, gyvybinė energija juda lėčiau. Ir kad ta energija galėtų judėti tolygiau mūsų kūne ir tos energetinės praktikos turėtų daugiau naudos mums, tos pačios meditacijos, ar tai būtų, sakykime, kažkios stovimos ar judamos qigong praktikos, beje, nefrito kiaušinio praktika irgi yra kaip qigong praktika, nes tai nėra vien tik tai makšties treniruoklis, tai yra darbas su intencija, darbas su energija, qigong, tai yra mes nukreipiam tą energiją į mūsų vidaus organus, aukštynį galvą, ją transformuojam. Taigi,
kai energija juda laisvai, kai nėra toksinų mūsų kūne, tai atitinkamai mes labiau pražystam. Nes kiekvieną kartą, kai aš pabadauju tokį vat ilgesnį laiką, ne vieną, dvi dienas, o pavyzdžiui šiuo atveju yra 5 dienos, pirmas 2 dienas aš jaučiau energijos stygių, taip, aš jaučiausi labiau pavargusi, buvo minčių apie maistą, bet paskui tos mintys jos išnyksta ir tu esi didesniai darno ir harmonijos su savimi. Kada atsiranda epizodai, tikrai visiems atsiranda badaujant, kad mes esame jautresni, emociškai esame jautresni ir tokie labiau pažeidžiami kitų žmonių žodžiams, labiau mažiau atsparų stresui esame, jeigu mus įvaro kažkas tai stresą. Bet toks pastebėjimas, kad buvimas gamtoje, ypač basomis, neveltoju aš iš savo sodo prie lysvių transliuoju jums, tai padeda dar geriau įsižeminti ir tada mes jaučiame dar daugiau to vidinio balanso, jaučiame dar geriau tą buvimą čia ir dabar ir mėgavimėsi ne tik tai maistu, bet ir mėgavimėsi tuo, kada mes neturime maisto, kada mes nevalgome maisto, bet yra ta dedamoji, kurią mes galime integruoti iš aplinkos. Čia energija yra visur aplink mus. Ji yra mumise, bet yra ir aplink mus. Mes ją galime įsisavinti, į save integruoti. Ką tai reiškia? Pavyzdys. Šitą savaitgalį aš vedžiau badavimo stovyklą moterims nuo penktadienio, šeštadienis, sekmadienis, ar ne? Ir kai jos suvažiavo, tai daugelis tikrai badavo pirmą kartą, tokį trumpą periodą. Man tai čia, nežinau, dabar buvo, aš pametusi tos skaičius, 9, 10, kažkas tokio. Ir tada jie suvažiavo ir tą pačią šeštadienį, jom atrodė, kad oi, kaip čia dabar bus, aš čia šiek tiek silpniau jaučiuosi ir tos vidinės baimės ir tie sviravimai, nes kada mes badaujam, tai mes geriau jaučiamės, tai mes prasčiau jaučiamės ir tai yra visiškai normalu, kaip fainai silijo. Ir tai yra visiškai normalu tie kalniukai. Bet kada mes esam toj nuokalniai ir praktikuojam qigong praktikas, tai ateina tas toksai, vat, ypač kitiems žmonėms nustebimas, kad o, geras, kaip ir nebuvo energijos, o dabar jos atsirado. Iš kur jos atsirado? Tai yra tokie subtilūs dalykai, kurie vyksta plonajame lygmenyje. Ir qigong praktikos, energetinės praktikos, jos iš tiesų veiksmingos ir dar labiau atsiskleidžia jų veiksmingumas po detoksikacijos. Todėl tikrai visiems rekomenduoju, kas norite savo dvasinio tobulėjimo kelią šiek tiek praplėsti su naujais patyrimais, naujais pojūčiais, aš jums rekomenduoju išbandyti gydomą įbadavimą, pasidaryti su žarnyno valymu. Šiandien, vat sakau, vedžiau žmogų mikrokosminę orbitą ir man pačiai srautas ėjo taip stipriai, kad pati net nustebau, nors mes per ekraną visą šitą asmeninius mokymus turėjom. Ir asmeninės praktikos, jos, pavyzdžiui, paleidinėja negatyves emocijas per 6 gydomų garsų meditaciją ir daug stipriau viskas eina. Tai tiek norėjau šiandieną pasidalinti, kadangi taip įsilijo, eisiu į šiltnamį tiesiog pasėdėti ant savo šieno, dar pakontempliuoti apie šiandienos dieną, šiandienos patyrimus. Maistas buvo labai skanus, šiandien valgiau tik vaisius, bet aš juos tiesiog sučiulpiau iki tokio lygmens, kad jie tokie vat, kaip vandeniukas tapo mano burnoje. Ir prieš šitą stovyklą man buvo pojūtis, kad aš nebenoriu valgyti, man niekas neskanu. Visi patiekalai atsibodė, skonio receptoriai tarsi atbūkė, užuodi maistą, na lyg ir skanu būtų, bet pradedi valgyti ir toks
Ne tai, ne to norėjau. O dabar, dabar mano kvapai, va čia vyras gaminasi valgyti. Rauginti kepti kopūstai, kaip skaniai kvepia. Tai jau artimiausiam dienom tikriausiai aš juos valgysiu ir tas maisto priėmimas, jisai ženkliai pasikeitė jau šiandieną. Bet kai aš pradėsiu įvairesnį maistą valgyti, ne tik vaisius, tai pasikeis dar labiau. Tai tikiuos, kad aš savo pavyzdžiui jūs įkvepiu. Gal kažkada norėsit prisijungti į badavimo stovyklą. Šiais metais dar bus rugpjūčio 13-15 badavimo stovykla moterims. O jeigu norit savarankiškai, jūs visada galite ir savarankiškai badauti. Aš galiu jums sudaryti badavimo planą, tiesiog parašykit man. Ir kam reikėjo tiesiog įkvėpimo, kad jūs savarankiškai imtumėtės bet kokio detokso. Tai džiaugiuosi, jei tai galėjau padaryti, jei jums rezonuoja tie dalykai, kuriuos aš dalinuosi, būtent per asmeninę patirtį, ką aš pajuntu, ką aš išgyvenu, tiesiog pakomentuokit, uždėkit širdelę, nes man jūsų atgalinis ryšys labai svarbus, norėtųsi pamatyti žmonės gyvai, apsikabinti, bet kol kas tie tokie riboti metai, tai norisi, kad tos vat, gyvos transliacijos jos kuo daugiau ir to atgalinio ryšio turėtų. Sėkmės jums, mėlėjų. Bučkis.